Sveiki. Eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, kokius reportažus matysite šį kartą. Šiauliuose atidarytas nacionalinis lėlių muziejus. Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyriuje pristatytos vieno mokymo centro siūlomos programos. Raseinių Rasai savo aikštėje įveikė Tauragės krepšinio klubą. Muzikinės grupės Kitokios narėms Raseinių vardas tampa tarsi prakeiksmu. Vakar prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje vyko pasitarimas naujai paskirtiems ugdymo įstaigų direktorių pavaduotojams. Švietimo kultūros ir ugdymo skyriaus vyriausias specialistas Jonas Tamošaitis surengė pasitarimą naujai paskirtiems ugdymo įstaigų direktorių pavaduotojams, atsakingiams už brandos egzaminų ir pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimą ir naujai paskirtiems asmenims, dirbantiems duomenų perdavimo sistema Keltas. Na, buvome, mes, aš kaip specialistas buvau nacionaliniam lygmenį pasitarime dėl naujos egzaminų tvarkos, dėl kelto tvarkymo tvarkos ir mėginsiu tai, kas nauja yra perduoti naujai, betvarkantiems ir egzaminą, ir naujai paskirtiems pavaduotojams, kuriems ta tvarka yra nauja šiandieną visą informaciją. Gal galima šiek tiek informacijos sužinoti? Kokios naujovės, kas pasikeitė? Na, dėl pačios egzaminų tvarkos didelių naujovių nėra. Kaip žinote, vakar dar yra ministras atšaukęs buvusio ministro reikalavimus dėl egzaminų skaičiaus pasirinkimo, kad nereikės aukštesnio lygio užsienio kalbos šiemetinės laidos abiturientams laikyti, kad šita tvarka bus perkelta į 14 arba 15 metus. O šiaip mes pratinsimės, mokysimės dirbti su elektroninė duomenų sistema Keltas ir bus praktiniai užsiėmimai, nes tie žmonės, kurie naujai paskirti, šiek tiek turi problemų. O gal galite šiek tiek apie tą naują sistemą Keltas papasakoti? Kelto sistema nėra nauja, tik tai nauji žmonės yra. Ir jie, reiškia, paprastai yra kaip ir reiškia prie visų kitų elektroninių duomenų sistemų yra duoti slaptažodžiai kiekvienai mokyklai. Kiekviena mokykla turi savo prieigą ir yra suvedami įvairūs duomenys. Šiuo metu reiškia vyksta pagrindinio ugdymo pasiekimų dalyvių būsimų kandidatų registracija. Tai paprastai kalbant, šiemetinių dešimtokų pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimo dalyvių registracija. Jie laikys, tas patikrinimas vyks iš, kaip ir kasmet, iš lietuvių kalbos ir iš matematikos. Tai reikia duomenis vaikus įvairius suvesti. Reikia specialiųjų poreikių vaikų duomenis. Tokia, kaip sakant, technologija tokia nuobodoka, bet reikalinga, todėl kad yra sistema, reiškia, veikia centralizuotai, o paskui po šitų procedūrų jau iki kovo 7 reikia, kad abiturientai registruotųsi ir tada, reiškia, kai susiregistruojame, žinom, koks bus laikančiųjų skaičius ir pradedam visą egzaminų pasirengimo maratoną, reikia suskirstyti egzaminų laikymo, reiškia, centrus, sudėlioti kiekvieno dalyko, kas kur kaip. Ir kartais, jeigu mažiau renkasi, tai vas, tenka savo rajono abiturientus vežti į kitus rajonus. Nu, žodžiu, daug ir ilgas iki praktiškai Liepos vidurio procesas, kol pradės būti egzaminų rezultatų skelbimas. Šią savaitę Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyriuje lankėsi profesijos mokytojas metodininkas Alvydas Zienius. Profesijos mokytojas, atvykęs iš Kauno Petrašiūnų mokymo centro, pristatė susirinkusiems siūlomas mokymo programas šiame centre. Išties rinktis yra iš ko, kadangi siūlomų mokymosi programų skaičius gana didelis. Lektorius atskirai papasakojo apie populiariausias, paklausiausias profesijas, jų trukmę, apie mokymosi specifiką ir egzaminų tvarką. Na, aš atvykau iš Kauno Petrašiūnų darbininkus mokymo centro ir pristatinėjau mūsų
ruošiamas profesijų mokymo programas ir trukmę, apie jų kalbėjom apie trukmę, apie galimybės bedarbiam įsigyti tam tikrą profesiją, kokiu sąlygom ir kokios sąlygos pas mus suteikiamos, kokį mokymų esmė, sudėtis kokia, teorinis mokymas, praktinis mokymas ir taip toliau. Kiek sakykite profesijų, iš kiek profesijų siūlote rinktis? Nu, pavyzdžiui, tik tai statybos ir medienos apdirbimo pas mus yra 28 profesijos, tik tai statybininkų maždaug 16, ir apie, ne, daugiau 18 ir likusios medienos apdirbimo. Toliau yra suvirinimo irgi su neformaliom programom, jeigu paėmus, yra apie 8 profesijos. Toliau dar siūlom floristikos ir dovanų pakavimo meno, 4 programos yra, toliau siuvimo, ten dailiųjų rankdarbių irgi dar 4 programos, tai kad pasirinkimas yra ir moterim, ir vyram, ir pagal pageidavimus, kas ką domina, statyma, mediena, metalas, suvirinimas, taip kad šansų yra bet ką įsigyti. Jei dabar sakykite, apytiksliai jūsų mokymo centrai yra mokinių? Nu, pas mus, matot, kursai vyksta ne taip, kai ten mokyklose, sakysim, statybininkų ar kitokiuose. Jie trumpi pagrindė, ilgiausi kursai 7 mėnesiai trunka, o taip maždaug 6, nuo 4 iki 6 mėnesių trukmė. Tai ir kadangi didesnė dalį apima praktinis mokymas, tai pas mus susibūna maždaug mėnesį laiko, maždaug 200 valandų būna teorinio mokymo, likusios valandų būna praktinis mokymas. Tai vienu metu pačiam centre daug žmonių nebūna. Nu, kiek būna 40, nu, iki 50 žmonių gal. Teorija baigėsi, į praktiką išeina, pasikeičia, kiti ateina į teoriją. Toks judamas toks tai procesas vyksta. Ir daug žmonių, nu, būdavo anksčiau, kai čia buvo didesni mokymų mastai. Be biržą siūsdavo labai daug mokytis. Gal kiek pasiteisinau, nepasiteisinau, nežinau, bet tai, tuo momentu būdavo apkrovimas, netgi reikėjo kreiptis nuomoti patalpas kažkur, tai, kad tilptų mokiniai. Tai būdavo, vienu metu mokydavosi apie 200-250 mokinių. Taip, 40 maždaug. Bet irgi būna ir pas mus vykdomas vakarinis mokymas, taip kad kartais ateina tik tai po 4 vakaro, 16 valandą. Tai taip nesijaučia apkrovimo, pilnai užtenka, patalpų dar telpam kultas. Kiek teko išgirsti, būnant dalyvaujant seminare, tai siūlote puikias sąlygas, iš tikrųjų tiek stipendija, tiek bendrabutis, tiek kelionė apmokama. Nu taip, sakau, tikrai sąlygos labai, labai skaityčiau, nu čia gali vyriausybėje, ačiū, padidinau minimalų atlyginimą, padidėjau, bet darbėm ir stipendija vadinama. 700, jeigu dar pravažiavimas nekainuojantis, apgyvendinimo plotas irgi, jeigu nenori važinėti, jeigu sunkiau, sakysim, būna iš rajonų ir kažkur tai kaimuose tenai. Tai jam dar dasikasti kitų pačių centrų ir sunku pasiekti mokymų centrą mūsų. Tai tokiu atveju geriau pasirinkti bendrabutį, suteikiam gana tikrai normalų bendrabutį, kur nesiskundžia žmonės gyvena. Ir yra netoli 2 sustojimai nuo mūsų mokymų centro bendrabutis. Ten, kai geras oras vasarą, sakysim, tai pasivaikščiodami 15 minučių vyrai ateina į pamokas. Praėjusią savaitę Šiauliuose įkurtas Nacionalinis lėlių muziejus, kuriame eksponuojamos lėlės iš 90 pasaulio šalių. Didžiąją dalį iš jų surinko buvusi Didžvario anglų kalbos mokytoja Elvyra Balčiūnaitė, kuri lėlės kaupė beveik 40 metus, kol jų skaičius pasiekė 800 ir nebetilpo mokytojos bute. Čia jos yra gyvos. Jos visos kalba apie savo tautas, jos atstovauja savo tautas. Na ir iš tikrųjų vaikam ir mokiniam ir mokytojam ir seneliam su anūkais čia labai patogu užeiti ir iš tikrųjų na, susipažinti su tom šalim, įsirasti mylimą lėlę, pagalvoti apie kolekcionavimą. Nacionalinėme lėlių muziejuje kiekvienas apsilankęs tikrai turės į ką pažiūrėti, nes šių rankų darbo gaminių ras pagamintų ir iš molio, porceliano, medžio ir netgi žiovinto obulio. Iki prasidėsiančių atkrintamųjų varžybų komandai Raseinių Rasai liko vos keletą savaičių. Kol kas turnyrinė lentelė Raseiniškiai trečioje pozicijoje.
Praėjusį šeštadienį sausakimšoje karpinės salėje mūsiškiai rungėsi su turnyrinės lentelės antroje vietoje esančiu Tauragės krepšinio klubu. Rungtynėse įtampa buvo jaučiama kiekvieną minutę, kadangi beveik visą varžybų laiką kova vyko taškas į tašką. Ir tik paskutinėmis minutėmis Raseinių Rasai išplėšė pergalę rezultatų 92-87. Su Taurage rungtynės mes jau labai laukiam, tai yra mūsų toksai principinis varžovas, stipri komanda. Toj lygoj trūksta stiprių komandų, mes žaidžiam, laimim ten 20-30 ir tokios rungtynės su Taurage labai laukiamos. Ir pirmiausia, galbūt apie rungtynių planą, tai treneris akcentavo greitą žaidimą. Varžovų komanda neturi lygiai verčio pakeitimo, jie turi 5-6 stiprius gerus žaidėjus, tačiau neturi kuo pakeisti juos. Tai mes laikėmės greito žaidimo, aktyviai gintis, stengtis nuvarginti juos kiekvienam metre aikštelėje ir taip pasiekti pergalę. Tai daugiau mažiau laikėmės to plano ir kaip parodė rungtynių pabaiga, varžovai pavargė, padarė porą kertinių klaidų rungtynių gale, kas nulėmė visas rungtynės praktiškai, nes buvo rungtynės taškas į tašką. Ir manau, kad jų nuovargis nulėmė tas klaidas. Ar tu Ragiškiai nebuvo taip agresyviai nusiteikę kaip namuose paskutinėse varžybose? Galima sakyti, kad lygiai tas pats, jie žaidžia krepšinį tokį su regbio ir rankinio elementais. Tikrai nenoriu komentuoti teisėjų ten darbo ar dar kažko, bet buvo labai sunku žaisti, jie mušėsi ten, stumdėsi žaidėjai su mėlynėmis po rungtynių, kurie ten vienam liežuvis jisai prasikando, gavo iš aukų, nes kiti ten susitrenkimais, labai sunkios rungtynės tojas. Galutinis rezultatas koks šies lentėje buvo rungtynių pabaigoje? 92-87. Kaip sakykite, naujokas Deivisas, naujas centras komandos įsilėjo žaidimą? Na, Maikui tikrai sunku atvykus, jisai rungtyniavo penktadienį jau su Sabonio krepšinio centro komanda, buvo atvykęs lygiai savaitę. Aklimatizacija yra iš Jungtinių Amerikos valstijų ir aš manau, jam tikrai sunku, bet jisai nori labai žaisti, labai stengiasi ir tikrai, aš manau, dar jis turi labai daug rezervų, ką parodė čia Raseiniuose, jis dar gali žaisti tikrai geriau, o žaidė tikrai neblogai. Sekančios varžybos laukia su turnyrinės lentelės pirmos vietos, kaip sakyt, turimais šeimininkais, kaip planuojate palaužti juos? Na, su Trakų komanda, jinai yra panaši į mūsų komandą, jauna, bėganti, tai tikrai ne Tauragės tipo komanda, ten mes žaisim tikrai tokį gerą krepšinį ir vėlgi laukiam tų labai rungtynių, ruošiamės, o planai, viskas pasimatys aikštelėje. Nenori atleis, gal varžovai matys šitą video. Kada varžybos ir kelintą valandą kviečiame atvykti? Rungtyniausime vasario 8 dieną, penktadienį šį, 18:30. Taip, kviečiam visus ir galius ir jų palaikymas mums labai svarbus. Neką mažiau svarbios varžybos Raseiniškių laukia ateinantį penktadienį su turnyrinės lentelės lyderiais Trakų krepšinio klubu. Informuojame, kad rungtynės vyks Karpinėje, bet ne kaip įprasta 18 valandą, o 18:30. O sirgaliai kviečiame atvykti šiek tiek anksčiau, kad galėtų išsiimti vietas, kadangi žiūrovų tikimasi išties nemažai plaukia tokia rimta kova. Štai visai neseniai pramoginame portale klubas.lt pasirodė straipsnis, kuriame rašoma apie ir vėl į nelaimę patekusias grupės kitokios narės mūsų rajone. Anot portale patiktos informacijos, grupės merginos naktį iš penktadienio į šeštadienį grįžinėjo iš koncerto Žemaitijos sostinėje Telšiuose. Važiuojant autostrada, dainininkų automobilis Nissan Almera nuslydo į griovį. Likimo ironija būtų galima pavadinti tai, kad toks incidentas įvyko greta tos degalinės, kurioje maždaug prieš mėnesį merginos buvo užpultos ir kaip reikiant aptalžytos mūsų kraštiečių panelių. O visa šita situacija buvo gana linksmai aprašinėjama visoje žiniasklaidoje. Kitokio automobilis smarkokai apgadintas, tačiau pačios merginos nenukentėja. Ko nepasakysi apie na kartą. Na, ko gero, šioms dainininkėms Raseinių miesto vardas ilgam įsirėš atmintį. O išvysti jas koncertuojant čia tikriausiai yra misija neįmanoma. Tai tiek šio vakaro žiniose. Jūsų dėmesio lauksime rytoj tuo pačiu metu.